spektaklis yra seksualus labai. Ir čia vyksta seksualūs dalykai visokie. Žaidimai, intrigos, meilės, karštos scenos, aistringos, bučiniai, glamonės. Žodžiu, viskas čia. Be galo linksmas spektaklis, juokiamės iki ašarų. Ar jis išeina naktį? Juokas! Į balkoną! Taip! Žinokit, be proto jokinga. Sveikinu su aktorius, fantastinis pasirodymas. Jokiausi kaip Amerikoje kino teatre, užsisėmęs už pilvų. Tai va, labai ačiū visiems, tikrai buvo įspūdingai. Aš sakyčiau, jeigu žmogus nori pasijuokti, smagiai praleist vakarą, atsipalaiduoti ir prieš šventes galbūt užmirštai, kas darosi mums aplinkui, tai va čia būtent yra ta vieta ir tas spektaklis, kur galima būtų ateiti ir tiesiog pailsėti smagiai. Dėkinga, ypatingai, kad susiję ir su mano veikla turbūt, su kelionėmis, su skrydžiais, man patiko. Absoliučiai šiuolaikinės komedijos klasika su puikiais vaidmenim. Nuotaikingas, linksmas ir kaip visada Domino teatras sugeba nustebinti ir pasėti dar daugiau intrigos. Taip kad tikiu, kad sėkmė bus garantuota. Paprastas, labai šmaikštus, nepriverčiantis daug mąstyti, nors kartais ir pasimesdavau savo smegenyse, bet žiauriai rekomenduoju kiekvienam pamatyti.